ten su tais rezervais? Na, yra likę ir, žinoma, likę mažiau negu buvo prognozuojama praėjusiu metu rudenį, kada buvo teikiami šių metų biudžetai. Su sodra situacija yra šiek tiek geresnė, sveikatos draudimo fondo nemažai rezervų išsinaudojo ir, aišku, nepasipildė fondas, todėl kad pajamos buvo surenkamos blogiau negu planuota. Bet ateinančiais metais pagal pateiktą biudžeto projektą yra tiesiog siūloma išsaugoti tą rezervą, kuris yra. Tai yra visas išlaidas, kurios yra reikalingos dabartinėmis akimis žiūrint, tiek mokant už sveikatos priežiūros paslaugas, tiek mokant priedus medikams, tiek kompensuojant vaistus ir medicinos pagalbos priemonės, tiesiog finansuoti tas sumas dotaciją iš valstybės biudžeto, kad sveikatos draudimo fondo rezervas liktų ne mažesnis, negu jis bus šių metų pabaigoje. Bet papildyti jo savaime, suprantama, ateinančiais metais nebus iš ko, todėl kad tiesiog nebus tų viršplanių pajamų, kurios galėtų būti skiriamos rezervui pildyti. Primėlė, kadangi skaičiai visi spūdingi ir mirčių vis daugėjo, kai policija skelbia, tūkstančiai žmonių yra apgręžiama, vadinasi, nesilaiko reikalavimų. Kaip jūs manot, gal vis tik, tarkim, po švenčių, jeigu skaičiai nemažės, galbūt galima svarstyti apie nepaprastosios padėties įvedimą? Jūs bandote mane traukti už liežuvio ir turbūt iš to paskui atsiras kažkokia žinia, kad tarsi tokių ketinimų yra. Tai kol kas iš ties reikia nepamiršti, kad tuos skaičius, kuriuos mes dabar matom, tai turbūt yra nemažai ir to aktyvumo iki karantininio, kuris buvo, ir taip pat ir priekybos centruose, ir žmonių, kurie naudojasi paskutinę minutę iki užsidarant tam tikrom parduotuvėm. Ir matė reikalą parduotuvėse grūstis. Ligoninėse mes matome dar ankstesnių įvykių aukas. Ir turiu pasakyti, kad kol kas nėra taip lengva pasakyti, koks iš tikrųjų yra įvestų karantino apribojimų rezultatas, nes vakar buvo gauti Google judėjimo duomenis, Apple judėjimo duomenis taip pat turime, tikrai mobilumas yra sumažėjęs ir turbūt kitą savaitę jau bus galima kalbėti apie tai, kiek šitie apribojimai išties veikia ar neveikia naujų atvejų skaičių. Taip, naujų atvejų skaičius yra labai didelis ir tai yra jokia paslaptis, jis toks yra jau kurį laiką. Testavimas, kurį mes darome, kadangi turime 20% teigiamų testų, akivaizdu, kad neparodo tikrosios padėties jau labai seniai. Ir labai gaila, kad yra tų žmonių, kurie nesilaiko karantino reikalavimų ir vis dar tą padėtį vertina nepakankamai rimta, kaip nepakankamai rimta, bet ar reikės ar nereikės kažkokių papildomų griežtesnių priemonių, šiandien aš tikrai nesu pasirengusi pasakyti, stebėsim situaciją kiekvieną dieną, vertinsim ir pagal tai spręsim. Gal yra daugiau aiškumo būtent dėl vakcinos, nes jūs sakėt vakar, berods, kad na, neaišku, kiek ar kas savaitė, ties, gal dabar yra kažkokių daugiau? Išties sveikatos apsaugos ministerija informaciją gauna nuolat, ir ta informacija, kaip ir vakar sakiau, yra nuolat kintanti, tai yra tik šioks toks daugiau mažiau aiškumas dėl šios savaitės, o vis dėl to, kaip dėliosis ateinančios partijos ar dar šiais metais, ar iš karto jau ateinančiais metais, kokiais kiekiais ir kokiu tempu. Tai ta informacija vis dar yra labai smarkiai kintanti ir ją geriausiai galėtų pakomentuoti pati sveikatos apsaugos ministerija, kuri tiesiai sėdi ant tos kintančios informacijos rauto. Apie ką konkrečiai kalbat? Gal yra kažkokia informacija? Dėl žmonių, kurie yra Londone, tai ne migrantai, ten yra taip pat ir žmonių, kurie yra išvykę verslo reikalais. Tai vakar, ką komentavo Gabrielius Landsbergis, tai tokia situacija ir yra. Bendradarbiaujam su kitom Baltijos valstybėm dėl to, kad kažkokia dalis žmonių būtų gražinta artimiausių metų. Žinoma, prioritetas yra na, vaikai, mamos su vaikais besilaukiančios moterys, savaime suprantama, ten na, tokios jau humanitarinė turbūt eilė. Ir tuo pačiu metu ambasada visus besikreipiančius vertina ir registruoja ir jeigu matysim, kad reikia papildomų sprendimų, tai bus tie papildomi sprendimai. Tiesiog vėlgi, kaip ir karantino atveju, tą situaciją stebim pagal tai, kaip yra. Tai pirma iniciatyva bus kuo greičiau sugražinti tuos žmonės, kurie na, turi būti kuo greičiau sugražinti, kartu bendradarbiaujant su Latvija ir Estija, o paskui, jeigu reikės dar papildomų sprendimų, jie bus padaryti. Na, tai ne visiškai priklauso, sakykim, nuo mūsų ir tos datos bus paskelbtos. Ar dėl sodros biudžeto panašu, kad mėginate tęsti ankstesnės valdžios įsipareigojimus, ką jūs išskirtumėt svarbiausio, ką gyventojams žinoti, kaip keisis gyvenimas?
Tiesiog bus įvykdyti tie įsipareigojimai, kurie buvo numatyti. Jie buvo numatyti dar 2019 metų rudenį, kuomet buvo priimtas sprendimas dėl spartesnio pensijų indeksavimo ir šiem metam, ir 21 metam. Tai tas pensijų indeksavimas yra šiek tiek spartesnis dėl to, kad yra papildomi koeficientai dviem metam nustatyti, tai šiek tiek spartesnis negu būtų pagal paprastą indeksavimo formulę, žinoma, ir pagal paprastą indeksavimo formulę, tas jau, na, tradicinis indeksavimas taip pat vyks, tai viskas, kas buvo įstatymuose numatyta, visi įsipareigojimai yra į biudžetą įtraukti, yra numatyta dotacija baziniai pensijai finansuoti iš valstybės biudžeto, taip kaip reikalauja teisės aktai, ir jokių kažkokių kitų dalykų ar kažkokių didelių naujovių nėra. Yra užrezervuotos lėšos, kurios gali būti reikalingos mokėti ligos išmokas didesnės dėl COVID-o situacijos, jau čia COVID-o pakete. 120 maždaug milijonų ir toliau stebėsim situaciją ir pagal ją tiesiog, na, jeigu reikės daugiau lėšų, tai tiesiog ateisime tikslinti biudžeto. Ir premjera, kaip švesite šventės, ar gaminsite kučiams 12 patiekalų? Turbūt, kad nežinau, ar 12 sugebėsiu pagaminti, bet švesiu kučias vieno namų ūkio ribose. Namų ūkyje su savo augintinė ir išeisiu aplink namą pasivaikščioti, gal perskaitysiu kokią pusę knygos. Ramiai susiskambinsiu su savo šeimyną, pasikalbėsiu su savo sunienais, o tokias vat ir bus kūčios. Ir augintinė apsiprato jau naujose namuose. Na, jau noriu tikėtis, kad galėsiu pagristai viltis, kad man bus suteiktos nuolatinės globos teisės, taip sakyti. Ačiū. Gerų švenčių. Pozicija yra tokia, kad aš esu pasirašusi teikimą to įstatymo projekto. Vadinasi, aš pritariu, kad tas klausimas būtų svarstomas. Kai buvo keletas iniciatyvų ankstesniuose Seimuose, aš taip pat palaikiau tas iniciatyvas, kad šitas klausimas būtų svarstomas. Nes žinau, kad tai yra tokia gana jautri tema, bet tikrai aš manau, kad yra geresnių būdų, negu kad baudžiamoji atsakomybė, kaip, na, atgrasyti žmonės darančius nebūtinai labai išmintingus dalykus. Ir mano supratimu, tas siūlymas perkelti atsakomybę iš baudžiamojo kodekso į administracinį kodeksą. Aš noriu pabrėžti, kad niekas nekalba apie jokį legalizavimą, kaip čia kartais tenka atsigirsti. O vis dėlto perkelti atsakomybę iš baudžiamojo kodekso į administracinį nusižengimų kodeksų sritį ir atitinkamai taikyti kitas prevencijos priemonės, gydymą, tarkim, ir kitą arsenalą, kuris yra prieinamas, manau, kad yra išmintingesnis dalykas, negu taikyti iš karto baudžiamąją atsakomybę už tai, ką aš asmeniškai vertinu labai dažnai kaip tiesiog kvaila elgesį arba kvailas smalsumą. Taip, ačiū.